Nu ką, gerą dieną, žiūrovai. Epilogas. Mano mašina, ne? Ką mes čia? Palikau dulkį ant slenkščio. Užkuriam paskutinį kartą. Čia mano pravažiavimas yra nuo tada, kada aš gavau ją. Tai 300, nu faktas, sakykime, 330 tūkstančių pravažiavau aš pats su šitais parodymais. Nežinau, čia gerai, negerai. Roll break'as šiaip su kortele kažkodėl rodo 93, be kortelės 90, tai nežinau kodėl. Ir, nu vienu žodžiu, čia kažkaip čia taip, anaip. Užkuriame ją paskutinį kartą. Tai va, mano sąnaudos 21 litras ant 100, tiek išdirbto valandų ir tiek kilometrų. Nežinau, čia daug, nedaug, gerai, negerai. Lietuvą paliekam atidarytą. Ai, stalčių negerai dėjau. Stalčių šitai prikdė. Kad rankina būtų į lauką. O tai. Tam prasikvėptų. Vieno gulto. Baigėme šiandien darbą šitoj firmai. Viskas. Išsivaliau, atiduodu. Visą gerą. Išdirbau čia beveik 5 metus. Šito mašiną buvo gavęs visai naują. Tai va, viskas. Ačiū uždėmesi visi. Nesirkit. Čiau.